kurioje mirties pančius sutraukęs,
Kristus nugalėtojas pakilo iš kapų. Kas mums išgimimo, jei nebūtų atpirkimo? O koks nuostabus tavasis gerumas, kokia neprilygstamai didi tavo meilė, išvaduoti vergui atidavė sūnų. Adomo nuodėmė iš tikro buvo prasminga, nes Kristaus mirtis ją išdilgė. Tikrai laiminga ta kaltė, kuri susilaukė tokio dydžio atpirkėjų. Tikrai šioji naktis palaiminga, jei vienai teko laimė patirti metą ir valandą, kurią Kristus iš mirties prisikėlė. Tai ta naktis, apie kurią parašyta, naktis bus šviesesnė už dieną, ir nuo džiugesio mano šviesų darosi naktį. Šios nakties šventimas traukia nuo kalčių, nuodėmės plauna, puolusiems gražina nekaltumą, nuliūdusiems džiaugsmą. Ji maldo neapykantą, vienyje širdys, palenkia išdidumą. Todėl šią malonių naktį priimk amžinasis tėve vakarinę šlovinimo auką, kurią atnašauja tau šventoji bažnyčia, per tavo tarnų rankas iškilmingai aukodama šią šventinę žvakę. Tikrai šioji naktis palaiminga, joje dangus su žeme, Dievas su žmonija suartėjo. Todėl tave viešpatie meldžiame, ši tavo garbei pašvesta žvakė, tegul niekada nepaliauja nakties ūkanas klaidžiusi. Tegul jos šviesa maloni tau būna ir į dangaus žiburių spindėjimą įsilieja. Ja be šviečiančio, tegul vis atranda žvaigždė rytmetinė, toji žvaigždė, kuri niekada nenusileidžia, tavo sūnus Jėzus Kristus, kuris iš mirties viešpatijos sugrįžęs, skaidrai nušvito žmonijai ir gyvena, bei viešpatauja per amžius.